Alytaus savivaldybėje vyko seniūnaičių inicijuota diskusija su įvairiomis valstybinėmis institucijomis. Ką daryti, kai visas daugiabutis tampa vieno asocialaus asmens įkaitu? Tikrai tas susitikimas buvo reikalingas ir senai reikėjo tokį padaryti. Tikrai daug gavom informacijos, tikrai kuo su pirmininkais dabar turėsiu pasidalinti. Ir manau, visi seniūnaičiai, kas dalyvavo, kurio daugiabučiai, tikrai sužinojo daug naujo, daug gero ir kaip spręsti tas problemas skaudžias. Tai tie, kurie mato šį reportažą, sakykime, gyvena daugiabutyje X ir jau pavargo nuo vieno iš kaimynų X girtavimo, dainavimo, sisiojimo laiptinėje, kvapų ir panašiai. Ką tam gyventojui daryti? Galim kreiptis savo seniūnaitį, susėsti ir su juo aptarti, sukurti tą tokį receptą, kaip pasakyti, kad pradėt nuo ko eiti. Tai aišku, pirmiausia ir savivaldybė, viešos tvarkos skyrius, policija ir taip toliau. Taip, kelias yra sunkus, ilgas, bet viskas padaroma. Jeigu stikliuko nevengia, tai mano gilių įsitikinimų, tai nėra problema. Problema yra, jeigu jie kenkia aplinkiniams. O tai yra problema. Ką aš pasigendu dar, ką aš ir teikiau siūlymą, kad reikėtų kažkokia institucija, kad būtų viena žmogus, savivaldybė gal turėtų būti, kuris renka informaciją visą iš visų įstaigų, nes policija turi savo duomenų bazę, vaikų teisės apsaugų savo bazę, tai aš linkęs į tą, kad mes turėtum bendrą duomenų bazę ir paskui turėtum dar komandą, kuri analizuotų informaciją surinktą ir tada tos analizės metu galėtum priimti sprendimų, ką turi veikti seniūnaičiai ir mes turėtum didelį pastiprinimą, kad sugalvot, kaip mes turėtum formuoti pas savo bendruomenę, kad to dalykų neišvengti, nes aš jau ir minėjau čia, kad mano pagrindinis noras, kad tie žmonės grįžtų į gyvenimą, į bendruomenę. Ne, kad nubausti, nes bauda čia yra, tai yra pasiekmės, o mes turime ieškoti priežasčių. Žinot, veiksmas duoda to veiksmį. Su tavim blogai elgsis, tai ir tu. Tai aiškiai reikia pagalvoti gerų priemonių, kitokių priemonių, kurios duotų rezultatą ir daug geresnį, efektyvesnį. Kągi daryti su tais asmenėmis, kurie trukdo kitiems gyventi? Būdai yra įvairūs, tai individualūs atvejai, galbūt socialinės paramos skyrius gavęs tikslią informaciją, gali pažiūrėti, ar tas asmuo gauna išmokas, ar jis gauna įvairias pašalpas, tai galbūt per šią sistemą galima reguliuoti. Vėlgi viešosios tvarkos skyrius gali imtis savų veiksmų, tai ir patikrinimai, socialinių paslaugų centras, jeigu tai pasirodytų, kad tai socialinių paslaugų centro klientai gali tikrinti tuos žmonės, vėlgi žiūrėti, kaip jie elgiasi, kaip jie pašalpas naudoja ir panašiai. Sunkiausia su tais, kurie turi nuosavybę, savo nuosavus būtus, tiesa? Kadangi teisinėje valstybėje gyvename, tai na, ta nuosavybė yra neliečiama. Ir tai atvejai tikrai yra sudėtingi, nes jeigu lygintumėm socialinius arba savivaldybės būstus, tai čia žinoma, renkant medžiagą, dokumentuojant, renkant įvairius įrodymus, jeigu policija kviečiama pastoviai, tikrai ne kartą arba ne du, na, reikia rinkti tuos įrodymus, tai iš socialinio būsto dar šiek tiek na, yra tos galimybės, sakykime, iškeldinti. Tuo tarpu iš privataus būsto, na, jau tos rankos, sakykime, iš tikrųjų yra gana surištos ir tų būdų nelabai yra. Tai vėlgi reikia tikrai didelės ir bendruomenės, ir bendrijų pirmininkų, ir pačių seniūnaičių kantrybės, kad, na, rasti individualiai spręsti kiekvieną situaciją.